Taigi sveiki draugai. Ir vėl iš savo varpinės, iš informacinio pogrindžio, tiesioginė bei perkeltinė prasme, išlaidelės tiem, kurie turi galvą ir savo galvą naudoja pagal tiesioginę paskirtį. Tai yra galvoja. Taigi šiandien kalbėsiu, tokia replika bus jau Lietuvos tema, nes iš tikrųjų mane eilinį kart kaltina, kad mes vis dažniau kalbam apie tarptautinius įvykius ir visaigi pamirštam labai labai svarbius Lietuvos įvykius. Tiesą sakant, mes jų nepamirštam, tiesiog dažniausiai nebūna apie ką net ir kalbėti, nes būna viskas arba labai aišku, arba labai viskas banalu. Jolab, kad aš jau ne pirmą kartą pastebiu, kad būtent tarptautiniai vėjai daug ką keičia Lietuvoje. Vat šiandien, vat ketvirtadienis, ir aš jau girdėjau, kad debesis kaupėsi virš tokio pono Pavilionio galvos. Ir tikrai esu beveik tikras, kad vis dėlto pagrindinė priežastis ne vietinis kažkoks tai vietinis santykių aiškinimasis, o labai staigiai besikeičiantis būtent tarptautiniai vėjai, į kuriuos jau ponas Pavilionis nu niekaip nebepataiko. Bet apie tai mes kalbėsim su Algiu. Sekmadienį tradicinėje laidoje Pasaulis ir Lietuva laida, kaip visuomet, bus išsami įdomi, taigi žiūrėkit sekmadienį 16 val. Šiandien tikrai pakalbėsiu apie Lietuvos aktualijas, nes šitie metai atrodo lyg ir nėra rinkiminiai ir net nėra priešrinkiminiai, tačiau kažkaip Lietuvoje jau paskelbta bent jau apie trijų partijų kūrimą. Bravo. Ir čia iš tikrųjų aš neironizuoju ir puiku, kad bandoma kurti vis naujas politinės partijas ir tikrai kuo tokių partijų visokiausių bus daugiau, tuo geriau. Aišku, tik su viena sąlyga, kad rinkimuose tokios partijos galės dalyvauti ir lygiomis teisėmis ir su didžiosiomis taip pat. Aišku, tikrai nesiruošiu švaistytis, kaip dabar jau pasigirdo tokiais skambiais, tokiais pareiškimais, kaip pavyzdžiui 2024 metais neturėsime rinkimų. Tačiau, nepaisant to, kad be abejo, aš manau, kad toksai pareiškimas yra mažų mažiausiai skubotas, tačiau matau, kad padėtis sėkmingai blogėja, manau, kad ir jūs tą patį matot. Ir tiesą sakant, net nekiek blogėja savaime dėl kažkokių tai procesų, ji yra iš tikrųjų net ir sąmoningai blokinama. Taigi dabar matome tris partijos kūrėjus, tai yra Nida Vasiliauskaitė, Saulius Skvernelis, jie debiutuoja šioje srityje, ir reinkarnacija Algirdo Paleckio. Kol kas apie gerbimus Vasiliauskaitės partiją apskritai nėra ko kalbėti, nes mes be idėjos, dar bendros idėjos ir jos pačios nieko nematome viešai. Apie poną Paleckį ar draugą Paleckį irgi nelabai ką galima dabar protingo pasakyti, nes bent jau aš didžiai abejoju, kad jam pavyks surinkti 2000 tikrų gyvų partijos steigėjų. Jolab, kad juos bus žiūrima per padidinamą stiklą teisingumo ministerijos ir perrašyti duomenis, nežinau, kokios nors socialinės rūpybos skyriaus klientų sąrašą, niekaip nepavyks. Nors anokia paslaptis, kai kurios partijos buvo sukurtos būtent tai perrašant socialiai remtinų piliečių sąrašus ir įkeliant tai į partijos steigėjus. Tiesą sakant, apie poną Skvernelį ir jo kūriamą partiją, arba Skvernelį ir ko, aš irgi tiesą nekalbėčiau ir šios replikos nebūtų. Subėgo krūvon visiškai skirtingi žmonės, o kai kurie net akivaizdus antipodai, kaip tai yra toksai žymusis Tomas Tomilinas ir nekuo mažiau žymi ponė Rima Baškienė. Ir ne pirmą kartą subėga žmonės, kurie neturi nieko, sakykime, jokių idėjinio prado tarpusavį vieničių. Prisiminkim, nežinau, tam buvo ir tai dar idėjinio prado buvo daugiau, LSDP funkcionierių toks maištas buvo. Iš tikrųjų, aš net kartais pagalvoju, kad Lietuvoje būtų gerai turėti kokią nuolatinę veikiančią partiją, nežinau, pavadinimu noriu likti valdžioje. Ir ten galėtų dalyvauti visi, kas galai žino ten kokių ideologinių nuostatų, tačiau labai labai nori gauti Seimo
nario atlyginimą, kuris, kaip dabar mes jau žinom, vat šviežiausia naujiena, jau didės pasirodo, jau didės pagrindu, kad neatsiras greitai kam dirbti Seime. Nu, matot, va taip, va taip. Ir galima dar bus dabar jau važinėti su, pavyzdžiui, iš biudžeto pinigų nuomojama Tesla, va tai irgi labai norisi kai kam pasivažinėti. Tačiau, vat yra toks dalykas, kad aš pirmą kartą matau, kad net nauja partija besikūrinti, nu, nors turinti, tarkim, atstovus Seime, na, čia irgi ne pirmas atvejis, kuomet kūrėsi partijoje, jau turinti atstovus Seime. Aš pirmą kartą matau, kad partija būtų taip aktyviai propaguojama. Vat, galiausiai net toks vat, žymus veikėjas, toks personažas sociologijos ponas Gaidys, panašu, irgi net ir įsilėjo agitacinę kampaniją. Vat aš cituoju, nes aš priminau, ponas Gaidys yra sociologas. 5,4% nuo balsuojančių pasirinko, kad balsuos už kitą partiją. Dešifravus, kas tie kiti, tai yra Saulio Skvernelio partija. Op! Ne, nu, fantastiška išvada. Aš jau priminu, kad neskvernelis vienintelis kažką bando būti ir kur. Matosi, kad jeigu būtų įtraukta į sąrašą, jį gautų dar daugiau ir dabar jau perkoptų 5%. Nu, irgi įdomi išvada. Tuomet pasikeis partijų struktūra. Socialdemokratai praras, valstiečiai žalieji praras ir dabar, matyt, regionuose praranda. Darbo partija šiek tiek praras. O liberalų, kurių elektoratas kitas, matyt, tai neliečia. Apibendrindo ponas Gaidys. Nu, štai jums tokia va gesmė. Ir jeigu jau įsijungiama taip ir įsijungiama per nacionalinį vadinamą televiziją ir tos oficiozus, tai reikia turėti tai omenyje. Va. Tiesa, palyginus, vėlgi aš jau prisimėjau tos usuotus bebrus, ponas Skvernelis ir kompanija turi aišku pranašumą. Pirmiausiai pas Skvernelis. Ir tas pranašumas yra nuolatinė paklausa, tos tokiai vadinamai stipriai rankai. Tai yra tas dalykas, kuris mūsų politikoje, politinėme gyvenime yra paklausus, ir ne tik mūsų tiesa. Ir pas mus dar yra toksai neišblėsęs, lygūstas toksai uniformos fetišizavimas. Lietuviai toli gražu nėra vieninteliai tame. Na, vat, pavyzdžiui, dar tolimais 1974 metais buvo šitas vat, tyrimas štai atliktas, kur sėkmingai rodyta, kad uniformuoto žmogaus nurodymams žmonės gana noriai paklūsta. Galų gale mes ir prieš tai turėjom pakankamai, galima sakyti, net apskritai tobulą tandemą masinio tokio liaudės supratimo prasme, tai vienu metu buvo valdžioje dvi mitologinės būtybės, tai yra tokios politinės mitologijos, rinkėjų mitologijos, tai yra pirmasis buvo geras ponas, va tokia mitologinė būtybė, labai liaudėje mėgstama, ir be abejo kietas bei teisingas policininkas. Va šitas va derinukas, jis jau praeitoj kadencijoj buvo ir rinkėjai jį labai sėkmingai prarijo. Ir nereikia manyti, kad per 30 metų iš lietuvių tie nepriklausomybės metai padarė kažkokius didelius demokratijos šalininkus, anaip tol. Kol kas visi nauji priespaudos aktai buvo sutinkami visuomenės kuo palankiausiai, nu, arba jau blogiausių atvejų likdavo nepastebėti. Nu, tai pažiūrėkit. Buvo pailgintas administracinių nusižengimų kodekso nagrinėjimo terminas, bravo, čia visuomenė sutiko labai šiltai, vaikų teisių siautėjimas, nu, kažkas pasakė valio, kažkas protestavo, tačiau bendraja prasme visuomenė priėmė gerai. Civilinis turto konfiskavimas, tai yra visiškai antikonstitucinis dalykas, tai yra iš tolo antikonstitucinis, tačiau jis, va šitas visuomeniai buvo priimtas visiškai palankiai, pamirštant tai, kad tai yra kraštutinė priemonė kovoje su mafija ir buvo priimamas šalyse kovojant tikrai su rimtų organizuotų nusikalstamumų. Pas mus priimtas, va prašau. Va. Čia, tarp kitko, aš vardinu, ką priėmė ne dabartiniai baisus konservatoriai. Dar. Aš dar vardinu valstiečių nuopelnus. Dabartiniai tai dar pridėjo ir savų dalykų. Va. Ir, tiesą sakant, dabar jau galim
prisiminti, aišku, mes dabar daug maž galbūt tokius vat, rinkėjus pamatėm, kas gal iš idėjinės pusės vat, balsuos už tokią tvirtą ranką, nes daugiau jie nieko pasiūlyti negali, be abejo, ten viskas banalu, kaip ir jų pavadinimas vardan Lietuvos. Vat. Ir dabar tokia, pirma tokia partijos tų neofitų grupė vis dėlto prisiminkim, dabar jie labai ryški pasidaro, tai yra rajonų merai ir visokie periferijos politikai, kurie svajoja tokiais tapti, tai yra merai, arba tam taryba pakliūtų. Visiškai aišku, kad nu, ne tam konservatoriai naikino tiesioginius merų rinkimus, vat, ir panaudojant net kadenciškai tokį pernešiotą jau konstitucinio teismo pirmininką, bet beje, dėl konstitucinio teismo jūs ko gero puikiai žinot, koks šito organo pavadinimas yra prigijęs jau liaudėje. Vat. Ir jie ne tam visą tai darė, kad vėl leisti rinkti merus senomis sąlygomis. Todėl pats laikas, be abejo, tiem, kurie dabar sėdi savo kunigaikštystėse, pasirūpinti kokios nors partijos stogų. Ir gerai, kad tai būtų partija nelabai toksiška pirmiausiai. Ir gerai, kad jos vadas pernelyg nekištų nosės į vietos kunigaikštystės reikalus. Nes, pavyzdžiui, koks ponas Karbauskis vis dėlto kartais mėgdavo pernelyg aktyviai padalyvauti, taip sudalyvauti skyrių veikloje. Tai buvo Kauno rajono, pamenu, pavyzdžiui, bet mes dabar ne apie jį. Tai va. Ir jeigu tokio dalyko kaip tiesioginio mero rinkimai nebus, aš turiu omeny tokius rinkimus, kurie rinkimai, o ne imitavimo, nes galima visuomet sukurti tokias sąlygas, kur atrodys lyg tai rinkimai, bet realiai nieko ir neišrinksim, arba merai bus visiškai neįgalus, nes toksai variantas, kad sukurti tokią tarybos pirmininko postą, kuris iš tikrųjų ir vadovaus tarybai, o meras ten bus taip gėles padėti ten prie paminklų, ten kaspiną perkirpti, tai čia ir konservatorių viešai išsakyta idėja. Vat. Ir aišku, variantas, kad galėsi praslyst vat, į tuos merus arba tuos tarybos pirmininkus per komitetus, irgi mintis yra matomai klaidinga, kas deda viltis į tuos komitetus, irgi matomai daro didelę klaidą. Vat. Ir vargu, ar tie patys dabartiniai valdantieji, nors aišku, tie komitetai tai yra vis dėlto Europos nurodymas dėl dalyvavimo vietos rinkimuose didesnių tų piliečių, bet aš manau, kad sąlygos bus padarytos komitetom tokios, kad iš esmės bus paprasčiau įsteigti, nežinau, politinę partiją, negu surink komitetą. Todėl neturėkime iliuzijų. Todėl tokie jau pokiliminių žaidimų ekspertai, vat, kaip vat, nežinau, Šilutės meras, vat, tarkim, Vytautas Laurina, vat. Irgi va migruoja ir pavyzdžiui, vat, žmogus, vat, pavyzdžiui, Lietuvos liberalų sąjunga, liberalų ir centro sąjunga, tvarka ir teisingumas, laisvė ir teisingumas, nu dabar vat, ar bus dar vienoj partijų. Tai yra vat, tokie jau žmonės jau patyrę po keliminiuose žaidimuose, jie puikiai supranta, kad jau reikia rinktis partiją. Vat. Aišku, vėlgi aiški logika tų, kurie dabar yra Seime ir nutarė pratesti savo ateities kadenciją Seime, savo tą ciklą pratesti. Nes net 5% naujai tai partijai tam apiskvernio ratui vėl gaus leist vietas. Aišku, ten tie, kurie ateis į pozicijas labai tolimas, be abejo, gali nieko, nič nieko nesitikėti. Vat. Bet aišku, visą tai neatsako į pagrindinį klausimą šios dienos. Iš kur tiek entuziazmo, iš tokių visiškai jau pašalinių, tai yra oficiozų, tai yra tokių formalių konkurentų Skvernelio, kaip pavyzdžiui, vat, konservatorių ir reveransai Skvernelio ir ko matome, nu, tiesiog plika akimi. Aišku, paviršio pluduriuoja be abejo elementariausias išskaičiavimas, kuomet bet kas, kuris silpina konkurentus, yra a priori draugas. Tačiau, aišku, nu, konkurentus yra turimo omeny, socialdemokratus ir valstiečius. Čia viskas atrodo plūdurioje jau iš tikrųjų paviršio. Tačiau yra kur kas gilesnė mano supratimų srovė ir ji susiveta į tai, kad Lietuvoje formuojasi, jeigu pagal Rusijos terminiją, tai būtų silovykų blokas. Atleiskite už tokį barbarizmą silovykai.
vienas puikus kolega, pažįstamas, bando įvesti lietuvių kalbą žodį jėgainiai, bet kažkodėl man tas žodis kol kas neskamba, nes pasakai, jėgainiai niekam neaišku, o silovykai, tai čia jau aišku kas. Va. Ir tai, kad jėgos struktūros Lietuvoje jau seniausiai yra valstybė valstybėje, tai manau niekam iš jūsų nėra naujiena ir taip niekam nenaujiena, kad jau jėgos struktūros, tai silavykai nori būti ir turėti įtakos realiai politikai, ne tik, sakykime, svarbus to vėlgi po kiliminį kovoje, jie nori formuoti jau politikai. Politika ir aš neveltui, tarkim, prisiminiau dar anos kadencijos, anos būtent kadencijos Seimo sprendimus, kur vienas po kito stiprino būtent jėgos struktūras. Aš dar tiesą neprisiminiau dar kelius atvejus, kuomet jau teisėsaugos institucijos jau gali net ir atlikti, pavyzdžiui, teismo funkcijas, jau pamatai buvo padedami, sakykime, net ir policininko sprendimu, pavyzdžiui, iškeldint žmogų. Nu, tai čia buvo tuomet jau padėta. Taigi, puikiai tą silovykų vėlgi grupuoti, atleiskit vėl už barbarizmą, jį puikiai jau veikia per Skvernelį ir veikia anoj kodencijui. Va. Tai čia yra vat, viena iš tokių priežasčių, iš kitos pusės vėlgi dabartiniai valdantieji save įsivarė į tokią kvailą padėtį, kuomet durklų palaikymas jiem yra gyvybiškai svarbus. Ir aš suprantu, kad jie tą palaikymą gavo šių metų rugpjūčio 10 dieną, kuomet jiems buvo akivaizdžiai parodyti du svarbus dalykai. Pirmas jų, kad prie jūsų ponai langų surengti provokaciją prie jūsų valdantieji, vat, ponai, padėties surengti vat, pro langais provokaciją, juoko darbas. Vat. Ir tiesą sakant, visgi, kuo daugiau aš peržiūriu vaizdo įrašus, aš pakankamai daug jų turiu, ir man kyla vis daugiau būtent klausimų, kurie susiveda į tai, kaip esant dešimtim neuniformuotų policininkų, šimtam uniformuotų, galima buvo, pavyzdžiui, armatūrą maišuose sudėti reikiamoj vietoj ir tą patį pabandyti pakartoti tik su akmenimis prospekte dar po kurio laiko. Nu, va, toksai dalykas, bet mes ne apie tai. Ir antras dalykas, kuris buvo tiesiogiai ar neteisiogiai, mes to nežinom, su žvake nestovėjom pasakytas valdantiesiam, tai kol silovykai tie vadinami su jumis, nėra jums ko bijoti. Jei manote, kad aš čia pritempinėjau už ausų, tai tuomet siūlau prisiminti 2009-2012 metus. Tos įvykius, kuomet tai yra skirtingi įvykiai, jūs suprantate, apie kuriuos aš kalbu, kuomet taip pat valdžiai reikėjo visiško jėgos struktūrų palaikymo ir visiško lojalumo ir jie tą palaikymą gavo. O tarp kitko ponas Skvernelis su kiekvienu tokiu lojalumo parodymu atverdavo vis aukštesnių kabinetų durys ir ten įsitaisydavo. Iš tikrųjų, dar egzistuoja viena meilės naujai Skvernelio tai partijai priežastis tarp valdančiųjų, tai yra vidinės kovos tarp pačių būtent valdančiųjų. Ir čia vėl matom beje, kad ir vidinėse kovose Skvernelio žmonės palaiko teisingą, aišku, pusę. Vat štai komiteto posėdis ir ketinimus praleisti vat, būtent prie sienos pro migracinę, tokią tiesiai šviesiai, sakykime, penktą koloną, tai yra vadinamas tas nevyriausybinės organizacijas, vat, kurie labai sėkmingai moka pūst į vieną dūdą, pavyzdžiui, su Lukašenkos propaganda, labai sėkmingai tai daro, kas palaiko entuziastingai, palaiko Tomas Tomilinas, Vytautas Bakas ir Linas Kukuraitis, nu. Aišku, du iš jų Bakas man šiek tiek keista šitam kontekste, bet vat, pavyzdžiui, Tomas Tomilinas, Linas Kukuraitis absoliučiai ne. Ir čia jų pozicija šitos trijulės jau kertasi net ir su adekvačiais konservatoriais. Tai yra palaikoma ne šiaip valdančiųjų pozicija, o būtent konservatorių, galim vėlgi tiesiai sakyti, antilietuviško sparno pozicija. Vat. Taigi, kol kas, jeigu rezumuojant, žaidimas kol kas susiveda panašu į tai, kad Lietuvoje
kuriama pirmiausiai žinybinius interesus atstovaujantį partiją, tai yra silovykai, tą žodį kol kas naudosiu, kuriai bus suteiktas laukas, kuriame galės jinai karaliauti, šienauti, maitintis. Vat, ir matomai mainais už jėgos stogą. Valdantiesiam be abejo. Aišku, politika reikalas šlikštus ir jeigu šie pajus galia, niekas netrukdys jiems mesti pro bortą tos savo dabartinius globėjus. Tačiau tokiu atveju mes visi atsidursime, patikėkit, dar blogesnėje padėtyje, nes čia bus ko gero jau de facto junta. Taigi, štai toksai mano komentaras, vėlgi aš nepretenduoju į tiesą paskutinėje instancijoje, aš ne guru, aš ne aiškiaregys. Kol kas geriausiai mums sekasi, kol kas aš dabar jau tikrai pasigirsiu su mūsų naujų projektų, tarptautinių įvykių, nes iš tikrųjų jau šiandien matom, kad mūsų prognozės pildosi, sėkmingai pildosi. Tai vat, dar kartą kviečiu įsijungti sekmadienį, 16 valandą ir žiūrėti apžvalginę laidą Pasaulis ir Lietuva. O mes dar karts nuo karto, aišku, išeisim ir su tokiomis replikomis. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote, dalinkitės ir iki.